svečiuose turime, o galbūt taisyklingiau būtų pasakyti, mes esame svečiuose toje aplinkoje, kur du jaunuoliai praleidžia labai daug laiko. Erikas ir Grigas, sveikučiai. Sveikas, Edvinai. Sveikas. Šiek tiek esame pažįstami, bet kas jūsų nepažįsta, kiek jums dabar metų yra? Man dabar yra 17. Man dabar 16. Dar alaus neparduoda parduotuvėje? Dar ne. Ne. Tas metas, kai augimas, hormonai siaučia. Jo. Kaip susitvarkot? Žiniam, kiekvieną dieną tiesiog čia. To aikštelį praleidžiam visą laiką. Kiek laiko praleidžiat maždaug? Į dieną, į savaitę? Kiek? Į savaitę, kiekvieną dieną. Dabar kaip tokie orai, tai nuo kokių 3 valandų iki 12. Iki nakties? Jo, iki pat nakties būna. Aš jau tą gal virš daugiau negu 10 metų darau dieną dienon, tai net neįsivaizduoju savęs, bet tai aš... Tau dabar 17, tai nuo 7 metų? Jo. Nuo pirmos klasės? Jo. O tu, Grigai? Aš jau kokius 5-6 metus irgi važinėjau. Ir irgi taip dieną dienon, kad veik nežinau kitos veiklos ir nematau nieko įdomiau už dviračius. Kiek kartų flipą esi padaręs tą ratų ir dar kai apsuki vairą? Sukiesi pats ir sukiesi vairą? Jo. Tai vadinasi truck driveris, sunkvežimio vairuotojas išvertus lietuvių kalba, kas yra gan jaukinga. Tikrai net nesuskaičiuočiau dantį po du kiekvieną dieną. Esu labai nuo aukštų objektų padaręs šitą triuką. Atsimenu, nuo soboro mačiau. Nuo soboro trečio laipto buvau padaręs. Nu porą stulbų net garažų. Kokį dabar šlifuoji triuką, kurio dar nelabai esi padaręs? Aš kiekvieną dieną atvažiuodamas čia padarau viską, ką jau moku, kad tiesiog nepasimiršo tie triukai ir išmokti juos konsistent. Ir tik tada padaręs viską, prisiminęs, mokinuosi dažniausiai naujus triukus. Ir dažniausiai nauji triukai ateina tiesiog savaime, kaip net neplanuoji daryti, bet tiesiog kažkaip pabandai ir išeina. O tu, Grigai? Atvažiuoju. Pasitreininu, pavažinėju, padarau tą, ką moku. Kartais pabandau kažką naujo, bet nėra, kad taip iš vien daryčiau kažką, kad norėčiau išmokti. Tarkim, padaryti, kad ir triuką nušokti nuo trečio laipto soboro. Tai reikia mokėti perlipti per save, per savo baimės, kad padarytai. Reikia įsivaizduoti triuką, kaip tu jį padarai. Vienas svarbiausių dalykų. Jei tu gali įsivaizduoti, kaip tu jį padarai, tu gali ir padaryti. Baimės barjerus perlipti yra sunkiausia dalis, manau, šitam sporte ir bet kokį triuką darant. Tai gerai, tai koks tavo manimo, tavo geriausias triukas yra padarytas? Nuo to soboro trečio laipto tas trišiam vairasukis būtų tikrai vienas geresnių, nes ten labai siaura užšokti, ten to viršaus, ten tuos blokelius reikia užšokinėti po vieną, ar ten užšokos labai siaura, ten nu, tikrai pavojinga. Ir lendinimas ant asfalto, ir tu prasme, tu iš pirmo karto realiai ten padarėjai, tai kaip apskaičiuoji tą aukštį? Nu kažkaip ten buvo tada tam tokios kaip ir varžybėlės, trydžiam vadinasi, kur tiesiog visi važinėjo po miestą ir daro triukus ir buvo daug draugų, kurie tiesiog šaukė, rėkė, kad padaryčiau tą triuką ir net pats nesupranti, kaip tu jį ten padarai, tiesiog darai vos ne dėl savęs, bet dėl kitų. Jį užmotyvuoji ir tiesiog padarai ir toks, oh. Koks jausmas, kai jį sveikina visi? Ne tai, kad sveikina tas jausmas, bet padarius tą, kaip tu žinai, kad tu labai bijoji, bet tu perlipai per save, per savo tą visas baimės ir padarai tą triuką, kurį tikrai labai norėjai padaryti. Geriausias jausmas, skaičiau, tas visas adrenalinas, kaip duoda, savim pasididžiavimas, nu, net neapsakyčiau. Tikrai geras jausmas. Koks tavo, Grigai, geriausias triukas? Aš geriausio triuko neturiu, aš tiesiog darau kartais sujungiu triukus, kombinacijas darau triukų. Neblogas triukas, kurį moku Lietuvoje, manau, geriausia, tai atbalas, važiuoti ant galinio rato ilgą atstumą. Nu, važiuoju, čia būtų vienas iš sudėtingiausių triukų, kurį padarau Lietuvoje geriausia. Aš nesenai atsirakinau kažkaip tą triuką, pradėjau jausti ir pradėjau važiuoti tol didelius atstumus tiesiog. Mes su Grigu geriausi draugai ir kiekvieną dieną važinėjom tam pačiam parke kartu
jau labai daug metų ir mūsų stiliai labai skiriasi. Grigas labiau daro kombinacijas triukų, sujungia triukus, o aš mėgstu labiau nu kažko aukščiau nušokti, kažką aukščiau padaryti. Tą patį darom, bet labai skirtingai važinėjom. Iš kur semėtės, galbūt sekat kažkokį tai užsienio raiderį? Kai buvau jaunesnis, mane kiti žmonės motyvavo ten, kai važinėjo kažkas ir atrodo žiauri kita. Bet dabar kartais pagalvoju apie save, kai buvau mažas, kai tada važinėjau, galvojau, kad gerai važinėjau. Bet dabar pažiūriu ir suprantu, kad dabar dar geriau važinėjau ir galėčiau save dar labiau stumti ir dar geriau važinėti. Tas ir užmotyvuoja. Turit remėjų kažkokių? Jo, aš turiu remėjus. Tu Grigai dar ne, kol kas. Dar ne. Šie vaikinai yra labai perspektyvūs ir ta prasme tokio amžiaus jau pasiektas toks lygis. Jeigu norite išgarsinti ypatingai jaunų žmonių tarpę savo brandus, tai rekomenduoju šitus vyrukus paremti, nes tikrai gali būti naudinga, tiek ir jiems padėsite ir savo padėsite. Nebijot susitraumuoti? Tai dažniausiai apie traumas net negalvoji darydamas, nes net ir nereikia galvoti apie traumas, nes kaip nori daryti triuką ar jį bijai daryti, tau visą laiką savaime lenda į galvą visokie scenarijai apie traumas, kaip tu gali krist taip ir gali krist taip. Tai aš tiesiog stengiuosi negalvoti, kas gali būti, o tiesiog galvoti geriausiai, kaip gali atsitikti viskas. Arba geriau tiesiog negalvoti. Jo, tiesiog reikia negalvoti ir daryti. Kaip galvoji, kad tau blogai atsitiks, tu tiesiog jau nebenori daryti to triuko. Ar, pavyzdžiui, kai Erikas nuo soboro šoko, aš manau, jeigu jis būtų ilgiau pastojęs ir pažiūrėjęs ten nuo tų trijų blokų aukštų, jis nebūtų šokis, nes ten taip baisu, aš užlipau po tos dviračių ir buvau šokė. Nereik motyvuoti savęs tokiais dalykais ir nereik savo prikišti tokių scenarių, kur net gali neatsitikti tiesiog. Kadangi nuo anksčiau jūs žinau, tai atsimenu, kad Erikai buvo į ranką susilaužęs kažkada? Jo, buvau riešą sulaužęs ir stipinkaulį. Atsimenu, važinėjom trysę ir filmavom video. Ir visi daro trišiam. Nu, apsisuka aplink savo ašį 360 laipsnių per tą rampą, tokią vidurinę parkę. Ir Grigas padarė, tada tas kitas draugas padarė. Aš kažkaip užsivežiau labai, kažkaip pradėjau minti ir labai daug greičio pasiėmiau. Ir norėjau tokį labiau per šoną suktis. Ir aš net nepastebėjau, kai man tiesiog iš to greičio visko nuslydo koja. Ir aš tiesiog, galima sakyti, perskridau visą tą rampą. Ir ant tos rampos kampo šonkaulis dėjau ir va taip ranka dėjau. Ir nuo smūgas suskilo kaulas šitas. O Grigas, esi kažką susilaužęs, nes kad prisitrieškęs buvai, tai atsimenu dar, pavėžiau tave iki ligoninės. Nebuvo daug didelių traumų, buvau porą pirštų susilaužęs ir tiesiog pats įsigydžiau, jokias ligoninės, ten įsitiesini tą pirštą ir kažkaip toliau važinėjai ir surėdlentę buvau labai prisitrieškęs, kelienį susitrupinau 6 dalis girnelę, tai ten buvo gal žiauriausias mano. Kritimas. Nu, čia nėra, kaip žmonės įsivaizduoja, kad čia šitas sportas, kad čia kiekvieną dieną tu susilaužai kažką ir taip, ir taip. Iš tikrųjų, net taip nėra. Tu gali krist, bet kad ten kažką susilaužai, tai tam pačiam krepšinį tu daugiau traumų dar net būna, galiu sakyti. Nu, nėra taip, kaip žmonės įsivaizduoja. Nu, čia gal taip agresyviau atrodo, virš asfalto ir tas kiekvienas kritimas gali būti labai labai skaudus. Jo, tai gali būti. Pavyzdžiui, su dviračiu krenti, tau kažkaip pripranti krist ir išmoksti krist, taip visas įsitempi prieš tą kritimą. Ar vis tiek su šalmu būni, jeigu bandai kažką labai labai jau ten. Wow. Nesat su pareigūnai susidūrę ten, kai čiaužinėjat ant turėklų ar trinkelių, ten blokų miesto ir taip toliau. Gal ir buvo porą kartų. Kiekvieną dieną su žmonėm tokiai susidurim, kur iškvies policiją. Net tai, kad policija iškvies daug kartų yra siūlę, net į galvą, taip pasakysiu. Visokių būna žmonių ir būna, kurie tiesiog ateina ir džiaugiasi, kad tu tai darai ir jam patinka, pažiūri tau šaunuolis, bet būna tie, kurie
tiesiog grasina tave sumušti ir visaip kitaip. Čia buvo Facebook'e pasidalinę žmonės, kad irgi vienas, aš galvau, kad Erikai ten tu prie policijos, kitoj kelio pusėj ten išnėrė kažkuris su BMX'u ir ten vos pamašina nepalindo, komentaruose buvo įmestas. Jo, ten matėm, žinom. Pažįstamas. Adrenalinas užvaldo ar kas, ar jau tai hormonai jaunatviški, kad norisi ant kelio išlėkti? Nežinom, jau čia jau jo dalykas kažkai buvo, bet ten keisti. Gal dviračio nesuvaldai. BMX'ai neturi stabdžių. Jo. Na, žinoma, gali užsidėti stabdžius, bet dažniausiai nieks jų nesideda kažkaip. Nu, ten reikia vairą apsukti, rėmą apsukti, o tai stabdžiai jau maišyt. Dažniausiai važinėja be stabdžių žmonės. Tada, kai Grigai tave irgi vežiau į ligoninę, sakei, kad tėvas tave ten užmuš, nu, jis ir reiškia taip, nors pas pas neusimušiai, bet sakei, tėvas tave užmuš ir neleis važinėt. Kaip dabar sekasi su tėvais? Puikiai, ką aš, nu... Priprato? Jo, nu, nebuvo jokių ten pykčių, tada tiesiog jis buvo susirūpinęs ir bijojo, kad dar labiau susimušiu kažkada, tai norėjo neleis važinėt, bet tiesiog man to reikia ir važinėjau toliau. O tavo, Erikai, tėvai kaip? Oi, mano, tai jau kažkaip 10-11 metų tą darau, tai jau jie tiesiog supranta, kad čia manęs tikrai neatkalbės nuo šito dalyko ir tikrai mane palaiko, kas yra vežai varžybas ir visai kitai palaiko, kas yra tikrai fain ir džiugu. Tai dabar dar trumpai apie Simple Session. Kokios tai buvo varžybos, kaip ten atsidūrė ir kaip sekėsi? Tai ten didžiausios varžybos Baltijos šalyse ir net, sakyčiau, vienas populiariausių visam pasaulyje, nes atvažiuoja iš visiškai visų šalių vasinio pasaulio. Nu, geriausi sportininkai šiame sporte. O kaip atsidūriu, tai buvo atrankos žiemą kablį, skate parkį uždaram. Mes su Grigu nuvažiavom ten. Ten po du ranus buvo. Pirmą savo važiavimą suvažiau gan prastokai. Labai norėjau į tas varžybas patekti Simple Session, nes ten buvo mano svajonė, nu, tų metų, kai pradėjau važinėt. Tada dar sukilo stresas, kad jau turi viską sudėti į antrą važiavimą arba niekur neišvažiuosi, tai antram kažkaip labai pasisekė, pravažiau be klaidų. Taip gavosi, laimėjau pirmą vietą ir taip gavau kelialapį į Simple Session. O Simple Session, tai ten, iš karto daug daugiau streso, visi važinėja daug, daug geriau. Šiaip labai užmotyvuoja toks dalykas. Ten pasaulinio lygio, tu prasme, žmonės susirinkę vieni geriausių. Jo. Ir tu prasme, tu ten buvo jauniausias? Buvo vienas mano metų, bet jo, buvom jauniausi mes. Daug ką pasako ir šiaip realiai čia tau buvo labai didelė patirtis, manau, su tokiais žmonėm pavažinė. Labai didelė, mane labai užmotyvavo šitas dalykas. Atvažiuot, pamatyt, kaip jie važinėja realybėje, tie tavo dievaičiai, galiu sakyt, kur tu nuo pat važinėjimo pradžios svajoji būti toks kaip jis ir pamatyti juos gyvai ir tu pagaliau atvažiuoji su jais kartu važinėt, ten yra visiškai kitas levelis. Ir apie visą šią gatvės kultūrą, bendruomenė, vis tiek žmonių, tikriausiai susitikimai kažkokie tai būna, galit papasakot, kaip susitinkat, kur susitinkat, ką veikiat? Turim draugų iš kitų miestų, iš Kauno, iš Vilniaus, Palangos, nu, aplinkai visą Lietuvą, tiesiog pažįstam kitus, kurie užsiima panašių sportų, BMX dviračiais ar skeitais. Nu, šita kultūra yra tokia, atrodo labai iš šono, gal kad visi pikti tokie agresyvus, tai dviračiais šokinėjai. Ne, man taip netrodo visiškai, kaip tik ten atrodo visi atsipalaidavę. Ir ten... bet kai kuriems žmonėms atrodo bijo žmonės tokių sportininkų, bet kaip ir tu sakė atvirkščiai, yra visi atsipalaidavę, visi labai draugiški ten, parašai, atvažiuos. Visi tai motyvuoja visą laiką padaryti, nu, nebūna taip, kad kažkoje konkurencija tu jausi ir kad kažkas nori, kad tau nepasisektų ar kažką. Kad ir tavo didžiausias konkurentas, jis vis tiek tai šauks, palaikys. O jeigu didžiausias konkurentas Lenkas, koks? Nu gerai. Kaip tada? Tada vis tiek palaiko, vis tiek palaiko. Tik tai lenkiškai reikia tik kažką, lenkiškai tai nesupranti reikia, ką. Nes nežinai, ar palaiko, ar jau nelabai. Kokia vizija ateities pačio? Grigai, tu. Po mokslų ką veiksiu. Neįsivaizduoju dar, bet noriu toliau važinėti su dviračiu, nes man tai patinka ir nemanau, kad rašiau kažką įdomesnio veikti. Norėčiau, kad būtų dviračiai mano full-time jobas ir galėčiau pragyventi iš to, bet sunkus dalykas čia Lietuvoje taip pasiekti. Nu, bet viskas įmanoma, kai nori. Nu, mano artimiausias tikslas būtų gal suvažiuoti kuo daugiau tuose pasaulinėse varžybose, kaip ir Simple Session, kad pabuvo dar tokios stiliaus varžybose, kad tai būtų ne pirmas ir ne paskutinis kartas, žinoma. Ir didžiausias tikslas – tiesiog praleisti gerą laiką ant dviračio. Manau, tas ir yra svarbiausia – tiesiog apturėti gerą, smagų laiką su draugais.
sportuoti ir kad visi raidai gerai paeitų varžybose ir panašiai. Tai... Be traumų. Ačiū. Gerai, ačiū Edvinai tau. Ačiū. Dėkui jum. Kam patinka šitą laidą, bent jau laiką paspauskite.